Sveiki bičiuliai, šiame video trumpai papasakosiu apie naują pinigėlį, biudžetinį, kuris yra labai geras. Taigi, negaištam laiko ir iš karto padėsiu viršūnėlę į šoną ir kalbam apie storgalį. Taigi, turim labai trumpą iš kietos putos atkarpą čia, nežinau, gal 4 cm ilgio, tada yra maždaug gal apie 20 cm iki šitos vietos nuo galo, taigi labai trumpa atkarpa nuo galo iki rankenos, taigi kotas niekada nesimaišys čigaujant arba šita vieta. Dabar taip, čia yra kažkas užrašyta, galbūt negaiškim laiko su užrašais. Dabar ritės laikiklis, kaip matot, labai naglas, čia yra kiaurymė tokia, tokio tipo laikiklius turbūt matėt ant brangių pinigų. Na ir čia anglies efektas toksai vat. Šiaip ritės laikiklis padarytas gerai, labai patogus atvirai sakant. Na ir atrodo neblogai taip pat. Na ir man visada patinka, kad ritė prisitvirtina arba sriegis yra po ritė, o ne virš ritės. Taigi šita vieta yra laisva vienam arba 2 pirštams, kad jausti kibimą. Dabar atkreipkite dėmesį, koks plonas yra blankas. Turbūt kokie 7 mm diametras būtų. Nerealu. O akcija, pakalbėsiu apie akciją ir taip toliau netrukus. Gal apsuksiu šitą kotą dabar ir pažiūrim, kas čia užrašyta. Mifine Pro, mikrobaitas, aging, ilgis 220, nuo 1,5 iki 10 gramų. Taip pat čia dar papildomos informacijos, tai va, svoris 80 gramų pačio kotelio ir taip toliau. Tai va, čia toksai anglinis efektas, kaip matot, yra toksai sukryžiuota anglis. Na ir dabar prieinam prie pirmo žiedo, kuris yra Fuji. Beje, atkreipsiu dėmesį, kad dar kartelį, kad turiu, čia galingiausia ir ilgiausia šio koto versija 2,20 m ir nuo 1,5 iki 10 gramų. Tai va, bet visgi blankas yra super plonas. Dabar, kaip sakiau, Fuji žiedeliai geros kokybės, gero dydžio pagal kotą, pritaikyta idealiai mano nuomonė. Dabar sujungimas, viskas labai paprasta čia, elementaru, gan ilgas sujungimas, kas yra gerai. Man visai patinka, kai sujungimas yra šiek tiek ilgesnis, negu ten labai trumpi, kai būna. Dabar taip, viršūnėlė, ar ne? Dabar atkreipkite dėmesį, čia yra kodas viršūnėlės. Sulaužius galima įsigyti kitą, tiesiog nusirašius kodą ir nusiuntus ten, kur reikia. Taigi, pirmas žiedelis čia, antras žiedelis ant 2 kojelių, tada jau žiedeliai eina mažyn ir ant 1 kojelės. Dabar šitoj vietoj gan aiškiai matosi, kaip čiubula ar viršūnėlė pereina į solidą. Tikiuosi matot. Realiai vienintelis dalykas, ką galėčiau prikibti, bet čia tik vizualiai, nemanau, kad čia bus kažkokių problemų žvejojant. Šiaip kiti gamintojai čia šiek tiek uždeda daugiau dervos, na ir paslepia šitą sujungimą geriau. Bet čia tik akims, o funkciškai jokio skirtumo realiai. Tai va, dabar yra solid viršūnėlės, ilgis apie, sakyčiau, 35 cm gal. Tai va, dabar solid viršūnėlės žiedeliai arba siūlas panaudotas yra ryškus, oranžinis, kaip matot. Na ir žiedeliai mažėja ir paskutinis žiedelis yra su rėmo konstrukcija, kad nesipainiotų tiek daug. Dabar viršūnėlė yra tokia plona, bet gan standi, kas vat man patinka. Na ir tai reikš gerą kibimo indikaciją ir pati viršūnėlė atsistato, sakysim, solid dalis atsistato labai greitai. Tai va. Gerai, pakalbėjom apie detalės, dabar apie akciją ir taip toliau. Dabar akcija pas šitą kotą yra fastas. Nepavadinčiau jos extra fast, bet tai yra tikras fastas, tačiau kadangi blankas yra toks plonas, maždaug pusė šito koto linksta prie apkrovos.
Taigi reiškia, kad plonais valai žvejojant, sakysim, ešerius ten kur nors giliuose ir įkirtus bonusą, ten lydeką ar ten starkį kokį, labai greitai bus galima ištraukti tą žuvį tenais dėl to, kad tas kotas amortizuos tuos smūgius. Tai va. Na ir atsistatymo laikas, kaip sakau, yra labai labai geras, nors blankas yra super plonas. Gerai, dabar pasveriam šitą kotą, ten kažkas apie 80 gramų rašė, ar ne? Pasižiūrim greitai. Kiek tiesos tame? Tiek ir bus panašiai, matau, storgalis 80 gramiukų, šitas bus apie 10, tai maždaug tiek ir bus. Reikia čia tos žiedelius kažkaip atitaikyti. Va, žiūrėkit. Labai tiksliai. Buvo 80 gramų, 79,9. Na, čia jo, gerai čia. Tai va, dabar aplikacijos arba kada naudoti ir kur naudoti šitą kotelį. Taigi, jau minėjau, kad ešeriui čigaujant ant dugno super kotelis bus. Vat, ežeruose, upėse Lietuvoje, kur vat svorių tokių iki 10 gramų. Na ir dabar gal ir pakalbėsiu apie tą užmetimą, ar ne? Taigi nuo 1,5 iki 10 gramų. Tai yra tikslu. Labai dažnai, kai nusipirkai kotą, ten dargi galima apkrauti vos ne dvigubai, ypač su pigesniais. Šito jau neapkrausi. Čia užmetimo svoris yra nurodytas labai tiksliai. Tikrai nemėtyčiau daugiau su šituo kotu negu ten 10 gramų bendras svoris. Tai yra, sakysim, guminukas ir galvakablis arba svoris, priklausomai nuo sistemėlės. Taigi 10 gramų, kaip nurodyta, tai yra maksimumas. Tikrai ne bandykit šito koto perkrauti, nes sulaužysit viršūnėlę ar taip toliau. Tai va. O dabar grįžtam prie taikymo. Taigi, minėjau, ešeriui žvejojant ant Lietuvoje upėse, kanale kokiam, arba Lietose upėse, Danijai kokioj, ten Kuršių mariose, giliuose ežeruose, ešeriui bus tiesiog tobulas įrankis. Tai vat mano nuomonė yra tokia. Dabar ten kokiam šapului dar galima, bet vėlgi, kai žvejojat guminukais, kadangi viršūnėlė yra solidas, tai žinoma, šitas kotas labiau tinka minkštiem masalam, nes toks yra jo, arba tokia yra šito koto paskirtis. Na ir netgi rašo, kaip matot, aging, kas reiškia tenais tos makrelės, žvejojati mažais masaliukais, guminukais, kartais kietais masalais, bet mažiukais. Tai va, ir išgauti įvairiausias animacijas dėl to solid viršūnėlės. Na ir dabar už tokią kainą, galiu iškart pasakyti, negausit Lietuvos parduotuvėse nieko panašaus. Kad kotas būtų tokios kokybės, taip gerai blankas jaustųsi rankoje, negausit, sakysim, aš sakyčiau, reiktų išleisti kokį 150 eurų minimum, kad gauti analogą. AliExpress'e turbūt, jeigu pirksit kažką tenais arba kitur kažkur online, tai vat sakyčiau, bent kokį 100 eurų reiktų išleisti, kad kotas jaustųsi taip gerai. Na, o užbaigiant, dar paminėsiu, kad yra 5 versijos šito koto. Sakysim, čia yra galingiausia iki 10 gramų, prasideda nuo 0 iki 2 gramų koteliai, kurie puikiai tiks avižadrebiui, nanodžigui, mikrodžigui ir panašiai. Ten žvejoti baltą žuvį, upėse karusiukus, netgi kokius kur nors kūdrose bus puiku. Šita, sakysim, galingiausia, kaip minėjau, ežeruose, ešeriui, gyliai, kartais didesnis ešerys, bonusas ir taip toliau. Tai va, būsit labai patenkinti. Na ir šiai dienai yra tik tai spininginės versijos, galbūt jie išleis ir kastinginės, bet nežinau, negaliu garantuoti šiai dienai, kaip sakau. Ir jo, jeigu ruošiatės, vat, sakysim, pavasariniai tenais ežeriniai žūkliai, ešerių, arba kad ir kokių seliavų netgi kai kuriuose Lietuvos ežeruose, starkių net kokių, sakysim, kai reikia mažų guminukų, manau, šitą kotą vat įsidėkit į savo krepšelį arba pirkit iš karto, nes šitų kutų jie parduos labai daug. Iš karto galiu pasakyti, jie parduos labai daug, nes yra kokybiškas produktas, aukštos klasės produktas. Pavyzdžiui,
anglis panaudota čia yra 40 ir 46 tonų, jeigu teisingai atsimenu. Taigi tokios kokybės anglį už tokią kainą gauti tai yra nerealu. Kaip sakau, jie parduos šitų kotų nerealiai daug. Vėlgi, turiu prisipažinti, kad to koto nebandžiau dar, sakysim, realioj situacijoje, nežvejojau aš su juo, tik tai, sakysim, palankščiau, papurčiau, apsižiūrėjau namie ir vat šitas video yra pagristas tuo, ką aš matau. Bet vėlgi tai nėra mano pirmas, sakysim, spinigas, kurį aš apžiūriu ir daug mažiau žinau, ko tikėtis, vien tik tai ten pažaidžiu su kotu, papurčius į keletą minučių. Taigi, jautrus kotas, puikios akcijos kotas, labai plonas blankas ir taip toliau. Domina, pasižiūrėkit, paliksiu nuorodos apačioj. Na ir jeigu nuspręsit įsigyti, prieš įsigydami būtinai paskaitykit kitų meškeriotojų atsiliepimus, ką jie sako ir kliaukitės jais taip pat. Gerai, šiam kartui tiek, dėkui, kad žiūrėjot ir susitiksim kitose laidose. Iki!